Sveiki sugrįžę į Klaipėdos Švyturio areną. Klaipėdos Neptūnas prieš Kauno Žalgirį. Šalies čempionai šiuo metu užimantis antrąją vietą. Turnyro lentelėje darbuojasi Klaipėdoje būtent šis treneris, tačiau na, tos klaidos ir toliau lydi komandą. Dar vienas puskablis metimas prieš tai Lovernas, dabar nepralenkiami. Jogėla, netiksliai. O dabar tiksliai ir su pražanga praėjusį sezoną. Galbūt tai dar ne vakaras, galbūt žaidėjas iš 8, bet šiaip LKL klubu. Griciūnas pažadina publiką. Taip, be abejo, akių kontakto neprarasi. Kevanau. Puikiai sužaidžia. Tiesiog neužteks kvapo galinėtis keturis kėlinius. Gailius iš toli. Rodo klasę. Norėtų tai padaryti dabar. Lekavičius baudos aikštelės prieigose. Aukšta trajektorija, švysteltas plaukis. Du taškai skiria komandas. Minutas. Ir jo taškai. Gerai išsuko kamuolį regimą. Netgi iš 8 dabar mums operuoja transliacijos komanda. Griciūnas ima kamuolį ir du taškus pelnos. Jok nebūtų. Retas atvejis, Gailius iš toli. Yra 3 taškai. Pepsteris. Iki galo sunkus. Efektingų nybaudėjimų. 6 taškai jo sąskaitoje. O čia Oskaras. O čia Ulanovas ir jo taškai. Dar kartą neįgrūda kamuolį iš viršaus. Geras Janavičius, perdavimas ir matas jokiai. Lekavičius. Laževičius užtvara į baudos aikštelę, taiklus metimas. Kartą Tomas Leimanis metė pro šalį, greita ataka ir du taškai. Regimantas Mirantas pasižiūrės. Netgi daugiau, šiek tiek procentų tikslumas. Neptūnas savo ruoštų dvitaškius metą klaikiai. Jutumis vis daugiau užtikrintumo. Nebelieka jokių komplektų. Čia Miniotas. Laževičiui iškištas kamuolys ir Žalgirio rezervinė sudėtis. Rezultatas yra 86-70. Rytas iškovoja dar vieną pergalę ir iki reguliario sezono pabaigos. Aikštėje, tad dar bent minutę bus jo protokole. Miniotas, du lengvi taškai. Greičiausiai Rytas nedovanoja pergalių varžovams. Laževičius Leimoniui dar ir tokį bloką įklijuoja ir su liktuo šios rungtynės pasibaigia. 77-57.